If she doesn't come and check them, I'll get back to you later on. Thank you, Melanie. Thank you very much. Kur ten, karočiai, toks jodės ir naro dipsus ir girdės, kad ten lietuviai pas mus pribaro išdavė. Sako, ai, tu nako, šaudės, ten, žinai, Saulius visą pasako apie savo paintball experience. Ir žinai, girdės per tą video. Ir sako, ai, nako, šaudai žymėdį, šaudau, jie. Žinai, ką aš atsirsiu tą video. Esu žaip vaiką daug. Kad jis nepažįsta skaičius. Tam 5 minutės skaitos? 5 minutės. Va, daba. How long is it? How do you unzoom? So just like send to someone. Oh, it will be. No!
sweet. Oh,
more dead, you come back. Yeah, yeah, so the next time.